Bet Seif LKL kovų rugsėjais jau baigėsi. Naudodamiesi progą surinkome 10 gražiausių to mėnesio epizodų. 10 vieta. Sunku pasakyti sutapimas čia ar ne, bet vidurinė mokykla, kurią lankė Zekas Lydėjus, vadinasi Skyline High School. Pralaimi kova dėl kamuolio. Zekas Lydėj po Luko Lekavičio. Lukas atrodo brandžiai. 9 vieta. Mindaugas Ušinskas mokėsi Alytaus Panemunės vidurinėje mokykloje, vėliau Alytaus Putinų gimnazijoje ir savo miestą bei tėvynį išmoko pažinti, jei taip galima sakyti, nuo kranto iki kranto. Kamuolį, oi. Mindaugas Ušinskas štai taip sugrūda kamuolį dabar į Klaipėdos Neptūno krepšį. 8 vieta. Šiauliai tokio Michos Laporniko mėliau būtų nepažinoję. Gal ir pergalė būtų iš Pasvalio išvežta. Metimo jo nėra, Lapornikas spėja išmesti kamuolį ir panašu, kad suspėja atlikti metimo laiku. Sunku nuspręsti. 9 sekundės lieka iki 4. 7 vieta. Adrianas Būvį. 1,88 cm ūgis, jokia kliūtis vat tokiems vat epizodams. Ir gauna stogą nuo Adriano Būvį. Fantastiškas gynybinis epizodas, o vėliau... 6 vieta. Arnas Butkevičius apie kliūtis galvoja retokai. Arba tos kliūtis, kaip vėliau pamatysime, iš vis nelabai įdomina. Ryto 5 sekundės lieka. Čia Butkevičius. Kaip dabar Sedekerskis paleido Butkevičių. Pagalvojo, Galdikas perims Butkevičiaus globą. 5 vieta. Klaipėdos Neptūnas. Komanda besidominti darbu abiejose aikštelės pusėse. Būt vasarą ties to padirbėjo. Startas Sedekerskis. Pučia kamuolį, Olisevičius iš viršaus. Vertovai ir sakė prieš sezoną, kad mūsų tikslas ir toliau žaisti greitą krepšinį. Žiūrime pakartojimą. Idealus žygio perdavimas, tiesiog idealus. 4 vieta. 2 lengvai atpažįstamų skraidančių objektų kolizija daug sėkmingiau baigėsi Benui Griciūnui. Kolimas Gardi, geras perdavimas per nugarą ir Benas Griciūnas. Krauno kamuolį iš viršaus kairę ranką ir šis epizodas taip pat bus gražiausių šių rungtynių epizodų rinkinyje Benas Griciūnas. 3 vieta. Neptūno jaunimas pakankamai išauklėtas, kad mokėtų dalintis. Į tokio požiūrio nulemtus rezultatus tiesiog gražu žiūrėti. Kosminis krepšinis Uostamestyje. Bet ką išdarinėja Jūcikas, gal Japonija? 2 vieta. Čia tos Arno Butkevičiaus nedominančios kliūtis, apie kurias jau kalbėjome. Arnas Butkevičiaus pro galinę liniją. Eiktų sau. Na, čia jau visiška tyla. Susikaupusi pykti, čia išlėjo dar kartą epizodas. Yra Vaidas Šipukaitis iš geriausių vietų stebėjo. Kaip su brangiausiu bilietu, tai kaip jam per galvas. 1 vieta. Pavėluotas horoskopas. Rugsėjus buvo palankus 1,88 cm ūgio vyrukų šuolio galimybėms. Netsargus Gilono perdamas ir čia Hardy, opa. Kevinas Hardy šiandien jau visai kitoks.